Mes daugiau makiažai dabar darysime, tai pašviesinsime T formos zoną ir patamsinsime. Daugiau dabar tiesiog tik kūnai. Tai ant tušio pagrindo, jeigu turime susikūrę dodge and burn, spaudžiame savo actioną, arba kaip žinome, naujieną tiesiog ant tušio lėrių naudojant background šviesinimą ir tamsinimą. Tai dabar šiandien dar kol kas naudosiu taip, kad būtų aišku ir suprantama. Taip drastiškai darau per pusę. Čia kol kas opacity 100, tai vėlgi žiūrėkit pagal save, nes pas mane švelniau piešia. Ir bandau tiesiog tą raidę išmušti. Tai galima tiesiog taip braukti po keliais brūkšniais arba švelniai teplioti. Čia sumažinu truputėlį panosime linijas, dantis pabalinam. Akių zoną taip plačiai, taip perinu. Čia šiaip akim dar, čia dar turėtų čia patvarkyti, bet tiesiog noriu daugiau parodyti kaklo zoną. Šiek tiek krūtinė. Petys, ranka, pirštai, šiek tiek. Ir dabar taip drąsiškai žiūriu prieš ir po. Matai, drąsiškai patepliojau. Prieš ir po, ir aš opacity kokią, žiūrim dabar 80, manau, ir paliksiu 80, nes šiaip gerai atrodo, jeigu norisi, galima dar šiek tiek mažiau. Tai tamsinimas su juo šiek tiek atsargiai, nes va taip stipriai, tarkim vieną pusę lengvai perinu po vieną, tiesiog iš šonų galima taip gražiai pereiti, tiesiog taip. Po kaklu labai stipriai nebrėžčiau tuos pausmakru, tiesiog švelniai, dar apasitį flow sumažinčiau, čia taip virš kaktos, aš kvepiu paimu. Ir ten, kur šešėlį, gal tiesiog tai šešėlis dar perbraukčiau, kad jisai turėtų tokio šešėliavimo. Rankų neliesiu. Ir žiūriu prieš ir po. Matytume, nedaug čia nes paspaunim, bet 56 tikriausiai paliksiu. Gal daugiau. 65. Dar tiesiog arba naują pasidaryčiau, čia su išjungčiau, tiesiog taip nuleisčiau ir naujus pasidaryčiau plaukams. Tai vėl šviesinimas, maždaug brašas yra nedidelio apskritimo, perinu ten, kur šviečia jau. Aš dar gražiai, galima dar brašą mažinti, jeigu norim smulkesnės detalės, smulkesnius plaukus, taip tas vietas pereitų. Ir jeigu dar kažkaip lengvai taip norisi permastyti pereitų. Akis ir dar. Galim per medžiagą, jeigu medžiaga turi blizgesio, per tą blizgesį. Žiūrim prieš ir po. Gerai. Galima, jeigu norisi, ir su tamsinimu pažaisti. Iškart pasitį sumažina ir šiek tiek tiesiog pagilinti tas vietas, kur jau yra
Ne taip. Pažiūrės prieš ir po. Ir užteks, man rodo, šitą vietą. Suflatinu viską. Tai dabar dar prieš pabaigą, tarkim, visada stengiuosi irgi dažnai panaudoti, tai apvesti akių linijas, lūpų linijas, tarkim, su mažu apskritimo brošu. Šiek tiek pasidavinu ir pas mane silpniau piešiu. Ir tai, aišku, makiažas ten toksai rausvas toks. Tai truputėlį yra, kur taip jau muša. Čia antakiai, tai sumažinčiau kažkiek flow. Galima irgi tokį siaurą plonytį ir piešti. Tarkim, plauką. Gražiai labai atrodo. Arba labai mažą flow pasidaryti ir labai labai lengvai pavyti, kad ten tokiai šiek tiek patamsėtų. Norisi per lūpas. Tai vėliau matau, čia nais. Mažinam. Arba nebūtinai juoda balta, galim tiesiog tamsią raudoną paimti ir per lūpas pereiti. Šitą vietą, kur yra toks lik juoduliukas, lik apgamas, aš taip gražiai su šviesinimu išimu. Tarkim ir čia. Pasižiūriu prieš ir po. Iš toli nelabai matysis, bet. Tai opacity vėl. Į minusiuką. Dabar daugiausiai matosi šiaip. Dar akių obuoliukus. Jų čia nedaug matosi, bet galima dar bandyti paryškinti. Pažiūrėti, ups, truputėlį persistengiau. Ir šiaip, žinai, jau taip ir taip yra. Platus. Ir pasižiūrėti. Nu, nors neblogai. Gerai. Ir viskas būtų.